Sėkmingai pergalė prieš Andoros rinktinę naują kovų ciklą Europos nacijų taurės antrajame B divizione pradėjusi šalies nacionalinė regbio 15 rinktinė, nepaisydama žvarbaus vėjo ir spaudžiančio šaltuko, treniruotėse įnirtingai rengėsi naujoms kovoms. Jau šį šeštadienį šalies regbininkai Šiauliuose susitiks su pajėgia Vengrijos komanda. Po pergalingo starto naujajame etape rinktinės vadovas įsitikinęs, kad visi priešininkai šioje grupėje yra įveikiami ir vyrai į aikštę išeis vedini pergalės troškimo. Vyrai labai kovingai nusiteikę, tokiam pakilime. Vengrai įveikiamas varžovas, manau, kad su jais čia Šiauliuose palaikant sirgaliams turėtumėm išlošti. Jau mėnesį laiko su mūsų šalies regbininkais dirba ir svarbioms Europos nacijų taurės kovoms juos ruošia itin aukšto lygio treneris iš Pietų Afrikos Respublikos. Pirmadienį laisvadienį auklėtiniams davęs treneris šiandien Zoknių stadione jau vedė įnirtingą treniruotę. Pats strategas sako, kad šiuo metu stengiamasi ištaisyti kovoje su Andoros rinktine darytas klaidas ir galvojama tik apie pergalę. Žinau, kad Vengrijos regbininkai kryptingi ir fiziškai stiprus, bet, kaip sakiau, apie juos nieko daug nežinau. Tiesiog dabar turiu galvoti apie mus. Jeigu mes pakankamai gerai pasiruošime ir ištaisysime klaidas, kurias darėme Andoroje, viskas turėtų būti gerai. Komunikabilus ir su žaidėjais bendrą kalbą greitradės strategas į rinktinę įnešė šviežaus oro gūsį. Patys regbininkai džiaugiasi darbu su naujuoju strategu, uoliai pluša treniruotėse ir prašo sirgalių palaikymo. Akcentuojame tai labiau, ką darėme blogai su Andora, tai turėjome problemų su uždirbė išmetimų kova kamulio, tai tą ir labiau akcentuojame. Prieš vengrus dar nesu žaidęs, tai nelabai įsivaizduoju jų žaidimo braižo, bet prieš keletą metų, iki 20 metų žaidė ir laimėjo prieš juos, žiūrėjau varžybas, tai šiek tiek nustebino jų grumtynių dydis, tai manau reikės ypač susikoncentruoti ties grumtynėmis. Sirgaliai žinau, kad bus šalta, bet mums reikės jūsų palaikymo. Vengrai yra tikrai aukšto lygio komanda, tad be jūsų bus tik sunkiau žaisti mums. Europos nacijų taurės etapas, kuriame kovoja Lietuvos regbininkai, tai 5. pagal pajėgumą senojo žemyno regbio 15 divizionas, kuriame mūsų šalies rinktinė be Andoros ir Vengrijos dar susitiks su Kipro bei Latvijos komandomis.